Darbas su ozono šviesa technologija. Ši technologija labai efektyviai veikia onkologijoje. Nustatykite organą arba sritį, kurią norite atstatyti arba regeneruoti. Pirmas. Įsivaizduokite 5 metrų sferos viduje piramidę. Antras. Virš jos yra mažas rutulys arba sferytė, kuri atspindi žmogaus sielos sferą. Piramidė atspindi kūrėjo sielą, tai yra absoliuti šviesa, kūrėjo šviesa. Trečia sferytė. Piramidė lengvai atsiveria, kai virš jos atsiranda absoliuti žmogaus sielos šviesa, atspindinti apvalytą sielos sferą. Apvalyta sfera pradeda švytėti ir prisipildo vis daugiau šviesos. Kai sfera prisipildo ryškios šviesos, piramidė dar labiau atsiveria, o sielos sfera nugrimsta į piramidę. Taip susidaręs ozonas įleidžiamas į piramidės vidų, kad neigiama ląstelio informacija būtų išformuojama, o absoliuti kūrėjo šviesa regeneruojas ląstelės į kūrėjo normą. Suformuojame tikslą, pavyzdžiui, vėžinės ląstelės auglį. Mintimis pasakome, suspaudžiu reikiamą ozono kiekį ir su ozono šviesa regeneruoju sergančias ląsteles auglį. Vėžinės ląstelės sugeria suspaustą aukštą ozono šviesos koncentraciją. Pabandykite pastebėti, kaip visas naviko audinys pradeda tirpti ir išnykti. Mintimis pakartojame, padidinu ozono koncentraciją, kad ląstelės suformuotų sveikus audinius pagal kūrėjo normą. Bandykite kiekvieną dieną su pasitikėjimu, sąmoningumu ir tikėjimu ir turėsite nuostabų rezultatą.